Mes ir vėl susitikom, pradedam naują video, kadangi iki Turino dar 2,5 valandos važiuot, o jau pietus, tai sakom dabar pavalgysim bet kur. McDonald'e! Nu, bandėm jūros gėrybių gauti, bet nedirbo ta kavinė kažkur. Mes esam kaime. Čia toks visai kaimas. Tai pavalgysim čia. Kiek žmonių. Gavom savo maistuką. Lietuvoj niekad tokių bulvyčių nebūna. Su visokiais skanumynais. O galėtų? Galėtų visai niekad. 10 euriukų mūsų pietus. Užtikrinti, pilvo neskaudės galimai. Skanaus. Skanaus. Jūros gėrybės būtų skaniau. Būtų skaniau, bet mes ten, kur kavinę pasižymėjom, bandėm važiuoti. Viskas uždaryta, nors rašo, kad dirba. Tai sakėm vakar atidės. Bet kai aš pamačiau tą kavinę, oi, aš pats sakė krito, kai aš pamačiau tą kavinę, tai gal gerai, kad ir nedirba, nes ten tragedija. Viskas, dabar tiesiai į Turiną, į viešbutį. Eilė susimokėti už kelią. Kiek duodi, kad reiks mokėti? 15 plus eurų. Mes važiavom 2 valandas. O aš sakau 13. Jeigu aš arba tu laimim, tu moki. Oh. 19,30. Daug. Avvicinare la carta contactless oppure Sakiau, kad introdurre tu alcun moki. tipo di tessera o denaro contante. Pagaliau mes jau ir Turine. Beveik su tamsa. Beveik su tamsa jau pradeda temti. Bandom dar spėti kažką tai pamatyti. Ir eisim prisės pavakarieniauti. Labai užtruko tą kelionę. Iškiai atsibodo. 2,5 valandos važiuoti. Mokamų kelių tai viskas gerai, tenais greitai, bet... raudona. Bet nemokamų kelių tai... Visi velkas. 40, 30 važiuoja, nors 50. Nes jeigu koks seneliukas prieki važiuoja ant 30, o tenai vingiuotas kelias ir lenkt negalima. Dvejopi įspūdžiai apie Turiną kol kas. Labai daug žmonių matosi irgi. Kur čia centras, tai pamatysim, bet toks... Biški pažiūrėk šiukšlinėlis. Biški šiukšlinėlis toks, ja. Reikia vertinti, ar Milanas geriau, ar čia, nes Milaną ir į Turiną yra pigiausi bilietai iš Lietuvos. Gal ne veltui pigiausi. Einam kokį nors lankytiną objektą pamatyti. Švento Jono Baptista ir San Giovanni aikštė, kaip visada. Kažkodėl pas juos San Giovanni labai populiarūs. Einam pažiūrėsim, žmonės vaikšto, galbūt galima eiti. Čia Baptista, tai čia kaip gal kažkas tai įdomesnė bus. Quasi quasi ci viene la tentazione di passare a dei comandamenti più efficaci e più realistici di quelli di Dio e che oggi vanno così. Panašiai kaip ir visas katedras. Dizainas panašus. Einam toliau. Čia jau pagrindinės kai kas? Ne, dar čia mes
Čia toks centriukas. Žiūrėjau, kad visi lankytiniai objektai yra išsidėstę vos ne vienai linijai panašiai. Šiek tiek pavinguriuoti, bet einam pažiūrėsim daugiau. Va, jau muzikos girdis. Čia matosi Madama rūmai. O Madam tai tik aš, nesimato kito. Bet čia ne Madam, o Madama. Galbūt tą patį reiškia. Čia va centras visai neblogai atrodo. Tvarkingas. Bet va ten, kur pastatė mašiną prie parkingo, tai ten aplinkui ne visai gražu. Nu, čia vaibelis man visai nieko. Galvojau, bus blogiau. Tau ne? Aš Milaną renkuosi. Ne, tai aš nelyginu, bet aš taip sakau. Visai galima pasivaikščioti čia tam turinį. Galvojau, bus toks visai nudrengtas, kol važiavom. Bet fontanų va pilna, daug didelių aikščių. Muzikantai. Jo dar bevažiuojant buvo prie sankryžos, kur ten su tais. Kol raudono žongliruoja ir tada padėkoja visiems ir eina pinigų susirinkti. Nemiega miestas. Mes ant pačią veiksmą atvažiavom. Galvojom pavėluosim, sutems ir nieko nepamatysim, o čia visai neblogai. Kol mes važiavom iki Turino per tos mažus miestelius, tai buvo ramu, jokių žmonių. Jo, jau per daug. Atrodė mirė ten viskas. O čia visiška priešingybė. Maisto turgus. Čia kaip kaziuko mugė pas mus panašiai.
Dar San Karlo aikštė. Mes spėjom, kad šiandien yra šventė. Taip. Čia taip kiekvieną savaitgalį nebūna greičiausiai. Nes čia per didelė mugė su saldumynais kiekvienai dienai. Galimai jau viską pamatėm, kol nesutemo. Dar aišku, mes taip pamatysim daugiau, bet nelabai prifilmuosim, nes tamsu. Tai Kad kažkokią gatvę labai šviečia. einam dar, ką išeis, o jeigu ne, tai einam tada į kavinę. Prisėsim. Nu gal čia įkliuvom, bet pagal įvertinimas neblogai atrodo. Visur baltas staltiesės, žmonių kol kas nėra, bet čia apie rezervaciją klausia, tai galimai populiarus jūros gėrybių restoraniukas. Nieko nesuprantu. Mes tai norim tų frito. Užsisakėm vieną austriją ir miksintų šitų jūros gėrybių, grilintų. Tai pasižiūrėjo, sako, ką jūs valgys. O čia mūsų maistas. O mums tiek ir užtiek. Ir nusišypsojo ir nuėjo. Ne, sakė, don't worry. Nu, don't worry, bet, žinai, neapsimokė jiems tokių klientų turėtų kaip mes. Ta prasme, čia nėra klientų, mes čia vieni sėdėm, dar rekomenduotą vieni, kurie irgi turbūt nieko neužsisako. Jie gal čia prisisakys normaliai. Ne tik kiek mes. Ir už tai gavom bulkų daug. Aš tai šitą paimsiu. Prikirsim. Čia fritinta viskas. Ir viena austrija. Bet su padažiuku, su... Kaip čia įdomu valgyti? Šitą austrija ekspertas tikrai ne aš. Nu, paragauks. Iškris citriną kaip visad dariniai. Mažą kisniuką. Gerai. Skanu. Į labai prabangų restoraną užtaikėm. Ne, nu tai su baltom staltiesėm visada tai būna. 35 euriukai gavosi, koperto 6 eurai. Viskas nepigiai. Nu, ta prasme... Bet žmonių ir ne tie. Žmonių tik tai mes ir ten tie du Taip, senukai. kol sėdėjom visą valandą, kiek čia jau kavinė valandą dirba, nes nuo 7 atsidaro 8 dabar. Tai nieko nėra. Tiesiog. Nepasisekė. Nepasisekė, bet šiaip skanu tik tai, kad Skanu buvo, aišku, bet- brangus restoranas, čia Ir reikia porcija nedidelė. nedidelė. Austrija labai skani, tikrai buvo. Kas mėgsta daug pinigų išleisti ir skaniai pavalgyti, Su tai čia baltom staltiesėm. gera vieta. O mes jau traukėm iki mašinas ir važiuojam dar į savo B&B. Ir mes jau buvom trumpam užšokę. Tai toks senatvės vaizdelis. Reiktų kilimus išplauti gerai. Tai dar galėsim aprodyti ir šiandieną pabaigsim. Štai ir mūsų viešbutis.
Mes liftais nesinaudojam, nes yra raudonas kilimas. Bent kartą pro raudoną. O, kaip nesimato nieko. Nu, visko, kaip jau beveik ir juodas. Tamsesnis. Raudono tamsesnė vadinasi, bordo. Visur kilimai. Kaip priklauso. Priklauso, taip. Priklauso, ne iš pirmą kartą tai daryti. Kvapas. Kaip priklauso. Bardakas jau kaip priklauso. Nes reikėjo skubėti. Kvapas tokios senatvės šiek tiek. Ir čia kilimai raudoni taip patys. Ir už visą šeimą malonumą 95 eurai tik tai. Tik tai. Be pusryčių. Ankstyvas rytas mašinai. 5:40. Važiuojam ieškoti oro uostą ir kur pridut mašiną. Paskutiniai mūsų krosanai. Atrodo visai gerai. Nedžiūvėsi, bet... Ir kaina net 10 eurų neperlipa. Oro uostas. Krosaną 10 eurų, už krosanas 2 eurai 20 eurų. Viskas 10 eurų neperlipa. 9,40. Vėl sodos laimingi. Krosanai buvo skanus, nesudžiūvę ir už gerą kainą. Keista. Nesitikėjau to oro uoste, nes kai važiavom, Greta sakė, kad krosanus valgysim, aš taip sudvėjojau, bet pasirodo. Aš nesudvėjojau, nes aš galvoju, nu vis kokie 3,40 € gal. Tai vas, viskas, mes pabaigėm savo kelionę, laukiam jau lėktuvo, kuris bus už pusvalandžio laipins. Tai sakom, reikia biškai apibendrinti kelionę, kaip mums čia patiko. Man tai labai patiko. Galėjau šiek tiek būti šilčiau ir lietaus nebūtų pirmom dienom, bet ne visada reikia to karščio. Nėra ko norės spalio mėnesį. O šiaip tai dabar kaip tik ateina šalčiai. Jau nuo šiandien jau šalčiau, ten 13 laipsnių. Šiandien dar, ne, vakar, kai mes buvom 18 rodė, nuo šiandien jau bus taip 13, 12, jau bus tikrai jau per šalt, bet mes dar pataikėme tą paskutinį traukinį. Kelionė gavosi kaip čia mums skrydžiai apie 200 eurų pirmin atgal į Turiną ir iš Turino su priority bagažu. Tada automobilio nuoma 200, čia 6 nakvynės buvo pas mus iš viso. Su pilnu draudimu. Su pilnu draudimu, kuras 110 gavos, kiek čia mes privažinėjom maždaug. Tada kas viešbučiai apie 500, 6 viešbučiai 500. Nu, nepavadinsi visų viešbučiais, bet tokie. Vieni už aukštesnę kainą buvo tikrai žiauriai ne kažką, kiti už padorę kainą, bet tikrai geri buvo. Paskutinis buvo toks, sakykime, senoviškas. Tie, kur rinkomės nuo šaliau, šiaip geresni gavosi. Tai irgi čia skonio reikalas, kas kaip mėgsta. Kas dar? Kelių mokesčiai, kol važinėjom, kokie 60 eurų gavosi, brangiausias 20, tai čia nuo Bolonijos iki Turino. Apie 200 su viršum kilų, gal 200 kilų kažkur. Bet labai greit nuvažiavom, geri tie keliai mokami, viskas labai faina. Jo, nes mažiau tais vingiuotais, nes, pavyzdžiui, jeigu lyja, kai važiavom iš Turino į Genovą ir lyjo, tamsu ir tais nemokamais siaurais keliukais, tai man nebaisu buvo. Sakė, čia mokamam keliai 130 greitis maždaug visur, 110, 130. Skrendi ir viskas, ir nėra jokių maišytojų. Kas čia gavosi? Apie 1000 eurų, be maisto. Dar plus maistas. Aš dabar daugiau valgau, tai daugiau ištelė. Dar keli šimtai bent jau tikrai. Dienai 8 eurų kokių. Bet mes vakarieniauti neėjom, visada namuose ten kažką nusipirkdavom, užkasdavom. Jeigu tai pataupant, neinant bet kur, tai tikrai galima ir nebrangiai surasti, bet mes, kadangi kai kuriuose vietose tikrai, arba labai skubėjom, arba nepaieškojom, tai tikrai prastai pavalgėm ir brangiai. Tai va, tokia ta kelionė.
Bet čia viskas buvo gerai. Faina. Viskas gerai. Savaitėlė smagi. Mes planavom vietoj šios kelionės skristi Turkiją, bet pagalvom, kad su mašina gal bus šiek tiek įdomu. Dar prisiturkinsim kažką. Dar prisiturkinsim. Tai ką sakom, iki ir susitiksim kitose kelionės. Ate. Iki.